Olibet lošimo automatai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Labas vakaras, Delfi žiūrovai. Mes sveikinamės iš sporto baro ir griliaus. Sporto baro ir grilis. Taip reikėtų tiksliai pasakyti. Ir šiandien pas mus svečiuose Vaidas Baumila. Labas, Jon. Labas. Labas, Jon. Pavasaris prasidėjo, matosi iš tavo parangos. Tai turbūt jau ir su motociklu atvažiavai, nes... Ne, ne, aš kažkaip mane atvežė, žinok, tavo produceris. O, okei. Bijoja, kad laukais jis vėl, žinai, su motociklu. Tai kad ir taip susivėlė. Sakė, reikia kirptis, dabar filmą pradėsim filmuoti nuo savaitgalio. Tai, sako, berniuk, jūs truputį pasitrumpinkit, nes atrodot kaip banglas. Tai vėl būsi aktorius? Ar tu esi aktorius? Aš esu diplomuotas aktorius, tačiau profesija mano vis tiek labiau tikriausiai yra dainininko. Tai. Ir ten daugiau kažkaip tai gal reiškiuosi, nei aktorystėje. Bet visą laiką malonu, kai esu, kai gaunu darbus susijusius su aktoryste, arba būtent vaidmenis. Aš kažką praleidau, tai pasipasakau, kas čia bus per filmas ir kokia tu rolė. Nu, tikriausiai dabar tai negaliu labai daug atskleisti, nes jisai in production. Wow, tai nežinau, tu būsi pagrindinis kažkoks aktorius, ar kaip čia, vaidmuo... Yra kažkoks numatytas jau toks... Galbūt vienas iš pagrindinių vyrų tame filme. Teks dainuot? Ne, ne, ne. Būsi Lovelasas, man atrodo. Ne. Rimtesnį vaidins. Ne, atvirkščiai. Kadangi labai ryškus personažai, tai jeigu antagonistas buvęs kažkoks tai vyras, palikęs moterį ir ten išėjęs pas kitą ir kūrintis gyvenimą su kitu, tai aš toksai gal protagonistas, labiau teigiamas. Ta spalva, kuri teigia, kad... Yra vilties, kad tokių vyrų dar gali būti. Dar neseniai buvai ir scenoje apskritai, kaip vedėjas išbandėjai tą rolę. Kaip tas patiko? Sunkus darbas? Ką ten sunkus? Kalbėt moka, gražiai gali. Atrodo. Nu ką, žinau. Turi, jeigu žinai, nebežinai, ką kalbėt, gali padainuoti. Man labai patinka, kai Valentinas Novopolskis man sakė, kai mes Rusų dramos teatre statėm spektaklį, jisai, beje, puikus aktorius yra... Labai labai geras kolega ir labai geras su juo dirbti kartu ir iš jo sulaukti patarimų. Neveltui jisai yra laimėjęs daugybę apdovanojimų ir man atrodo, kad laimės ir yra pakankamai kuklus savo pasiekimuose. Tas yra labai gražu. Tai Valentinas, aš jo klausiu, sakau, tu atrodo, kad tu labai ramus ir niekada nesijaudini prieš eidamas į sceną. Jisai sako, o ko čia jaudintis? Sako, aš viską išmokau, sako, tekstą moku, repeticijas. Repeticijose buvau, viską žinau, kaip, kada, kur išeiti, ką pasakyti. O, sako, ar man labai rūpi, ką apie mane pagalvos, kaip aš tą darau. Nu, nesako, nelabai. Bet jeigu rūpėtų, tai tikriausiai jaudinčiausi. Tai man labai patiko tas jo toksai požiūris, kad scenoje arba prieš ekraną galvoti, ką apie tave kiti pagalvos, neverta. Ir tada tu atliksi tą darbą gerai. Ypatingai, jeigu tu tą visą preparation atlieki, visas pasiruošimas yra atliktas, tu moki tekstą, tu žinai, ką tu sakai, tu žinai, su kuo tu kalbi. Apskritai, man pačiam patinka labai bendrauti, labai patinka šnekėti, jūs patys tai tikriausiai girdite, nes aš nesustodamas galiu kalbėti ir pasakoti dalykus. Tai, jei negalėtum, nebūtumėm kvietę, žinai, patiem daugiau. Gerai, palengvini mūsų darbą. Visiškai kamera tik tave rodo, nes čia tik tai balsas. Ne, bet jūs gerų klausimų klausėt, tai jeigu būtų kažkokie tai tie vienodi klausimai, kuriuos tai jau 100 kartų atsakęs, tikriausiai, nu, neturėtum ką pasakyti. Kalbant apie treniruotės, sakym, tu mėgsti treniruotės, kaip čia, ruoštis, ar ne, ar būtų laidos, ar aktorystė, bet pažiūrėjusi tavo kūną, nu, matosi, kad kūnas yra matęs sunkaus darbo. Tu turi, kaip mūsų produceris sako, patį seksualiausią, gražiausią šou, kaip čia, iš šou biznio, kūną. Matos Stonkus gali įsižeisti. Nu, Stonkui dar reikia šiek tiek. Jis dabar jau pradėjo. Žinau, aš kiek tave pažįstu nuo kokių 2007 metų, tai tu visą laiką esi sporto režime. Mhm. Tai dar nuo anksčiau turbūt sporto režime, ar ne? Įtėmiau. Ne, čia žinok, šitą vadinės triukai, jinai kieta. Bet... Sportas, kaip čia pasakyti, ne tai, kad sportas, bet kūno kultūra. Mhm. Gerai, tas žodis kūno kultūra tau yra labai svarbi, ar ne? Galbūt reikėtų sakyti taip. Man sveikata yra labai svarbi.
Ir ta kūno kultūra ir prie jos prieimas keitėsi dėl to, kad sveikata yra svarbi. Galbūt, kai aš pradėjau intensyviai sportuoti, intensyviai treniruotis ir neaišku, kam ruoštis, ta kūno kultūra buvo tokia besitaškančio kažkokio tai žmogaus, jauno organizmo ir, ir nežinančio jauno organizmo, kaip elgtis su savo kūnu. Padariniai ir tada pasekmės, o pasekmės skaudžios. Jeigu ir kūnas ten atrodo kažkaip tai ten dailiai ar ten patraukliai kitą kartą akiai, tai sveikatytė truputį buvo sušlubavus. Ir, nu kas buvo? Kokios pasekmės? Man, kaip ir kiekvienam iš mūsų sportuojančiam, ir tikriausiai kai kurie netgi nežino apie tai, o po to vėliau pasireiškia arba niekada nepasireiškia, tai išvarža, nugaros išvarža, stuburo išvarža, atsitiko, įvyko, pasireiškia ir pakankamai tokia didelė, tad man teko keisti sporto režimą, supratimą apie kūną, apie tai, kaip reikėtų prieiti prie sporto, kaip reikėtų taisyklingai, lankščiai elgti su savo kūnu ir mylėti savo kūną, o ne žinai, konkuruoti su pačiu savimi, ten svoriu kažkokių tai kelime ir rekordus kažkokius tai gerinti, kur tu apie ką aš čia, kodėl aš čia, aš gynėjas, aš esu ten profesionalus sportininkas, nei ką, tai darai iš to kažkokio tai galbūt kitą kartą begalviškumo ir absoliutaus nesupratimo apie ką, kas ir kaip. O po to, po truputį, kai ištinka skausmai, kai atima koja, aš dirbau užsienyje tuo metu ir pradėjau šlubuoti ir man kiekviename žingsnyje labai skaudžiai pradėjo traukti dešinę koją. Man iš karto į galvą atėjo mama, okay, mama išvarža, mano mamai lygiai tas pats buvo, kur jinai negalėjo paeit, būdavo beprotiški skausmai ir tas mane ištiko. Iš viso dirbant kontraktinį darbą užsienyje ir aš galvoju, blemba, kaip čia, ką čia daryt, aš grįžtu namo tik tai po kelių savaičių į Lietuvą, nu bet gerai, atkentėsiu, tai atkentėjau tas porą savaičių, šlubodamas, grįžau, aišku, pasitikrinau išvaržą nu, ir pradėjau tokį ščyrą, smarkų darbą, taisant visas savo sportinės klaidas, kurias kada nors padariau. Tai čia kinesioterapeutas padėjo? Kinesioterapija, masažai, tempimo, jogos pratimai, bet aš vis dar esu medis. Taip, tai yra padariniai viso to blogo sporto režimo ir blogos kūno kultūros. Taip. Bet žinai, seniau nebūdavo tos informacijos, būdavo tiesiog kūno kultas, matai Švarcą Stalonę ir viskas nori būti toks. Tos plakatus pasikabinė. Dabar atėjo tas supratimas, žinai, vat, pavyzdžiui, tavo lindimas į šaltą vandenį, tai irgi toks atėjo kaip čia, kaip sveikatinimo būdas, ar ne, nors yra turbūt daug visokių pasakymų vienoj pusėje, kitoj, tai va tu dabar mum papasakok, aš tai niekad esu į šaltą vonę įlindęs ir sekundį ir išbėgu iš jos. Aš tai anksčiau žiūrėdau galvodau, yra kokia nesąmonė, bet va, visai neseniai draugelis mane įtempė į šitą reikalą. Buvau jau gal kokius 5 kartus, tai man labai patinka. Tai gal tu galėtum pakomentuoti? Tai aš noriu iš koučinkį dabar. Aš labai daug šneku. Nu kokia tau sensacija? Kas? Aš galvojau, man pradžiai, aš galvojau, kad bus žiauriai šalta ir mano pirminė reakcija buvo tokia, kad aš išeisiu iš to vandens. Ir aš nieko daugiau nenorėsiu, tik tai apsirengti, varyti ant kažkur iškart po karštų dušų ir panašiai. Ir man buvo žiauriai šokas ir naujiena, kad nu nėra šalta, kad tu kai išeini į lauką, tai tu ten dar kokias 3 minutės stovi, kaifuoji, tau toks pakilėtas kažkoks jausmas ir jokio šalčio nejauti. Ir man tas buvo nu, toks šokeris, sakyčiau, netikėta kažkokia, tai, ko visiškai nesitikėjau. Tai tik tai galiu pritart, man lygiai taip pat buvo, aš apskritai nebuvau šalčio žmogus, nebuvau žiemos žmogus. Tai reikėtų padėkoti visų pirma mano šunytei Bitei, kuri mane, na, aišku, vienai par kitai privertė išeiti į lauką žiemą, nes šiaip mane žiemom rastumėjai, žinai, arba automobilyje, arba namuose šiltai susisukusi, dėl to, kad šeškinį atsimenu, aš visą laiką augdamas sakydavau mamai, kada pas mus bus šilta namuose. Grindys šaltos, mes gyvenom virš rūsio, pirmame aukšte, visą laiką būdavo povelniais šaltas. Nu, nenormaliai šalta būdavo. Ir aš mamai pastojai skūsdavusi. Sako, kai turėsi savo butą, kai turėsi savo namus,
Pasidarysi, kad būtų šilta. Tai dabar pas mane žmonės, žinai, ateina ir pas mane šalta namuose, sako, jopšik, man pas mane taip šalta, o ašgi grūdinuosi. Tai va, tai ta sensacija, jo, tu esi visiškai teisus. Mane lygiai toks pat šokas ištiko. Visų pirma, šokas kūnui, kai aš įlipau į šaltą vandenį ir iš vis nesupratau, kas vyksta smegenyse. Kažkokas tai pradėjo nesąmonės lakstyti, žinai, ką aš čia darau, tavo kūnas tau sako, kad lysk iš to vandens, nes tu nesi pratęs prie to ir tau skaudės ir tu gailėsies, bet po pusės minutės sėdint, kažkas aišku laikė mane už rankos tuo metu, mūsų grupelė žmonių į šaltą vandenį, aš pradėjau suprasti, kad nu nifiga. Kad jau nebešalta visai. Ką tu čia man atsiprašant knysi protą, kūne? Po kiek čia laiko? Po minutės? Po kokios minutės jo? Ir net ne kūne, o smegenys, ką jūs man knysat protą? Jau kitaip pasakyti. kad jūs man meluojat. Žiūri, kad jau 2 minutės sėdi ir tau net nesinori lipt iš to vandens. Ir po to jau, žinai, buvo kažkas paskatino. Sako, nu gerai, pirmam kartui užteks. Išlipi, karšta, gera. Laimingas, nori atsigerti kavos, nori valgyti, energijos pilnas, nori eiti sportuoti, nori eiti vaikščioti ir, kaip tu ir sakei, nesinori netgi apsirengti iš pat pradžių, galbūt kažkokią tai mankštelę, prasimankštinti, pasišokinėti, kadangi tai patiri, pradedi ieškoti daugiau informacijos apie ką tai, kodėl žmonės to užsiema, tai ne tik grūdinimasis, tai ne tik sveikatinimasis. Tai yra, nu, tam tikras yra, aišku, šiek tiek ir fanatizmas, ir gyvenimo būdas. Bet ir psichologinis, bet ir toksai perėjimas per save. Bet kartu tai yra, nu, tikrai, psichikai labai naudingas dalykas. Tai kiek kartų per savaitę dabar? Tai gamina laimės hormoną, tai atitolina depresiją. Baltieji kraujo kūno kūneliai besigiminantis būtent po tokio šoko kūnui gerina imunitetą ir apskritai jautiesi tikrai laimingesnis žmogus. O ką vasarą daryti? Lys tada į šaldytuvą, nežinau. Jo, tai yra šaldytuvų. Tu pasakai belia ką, tu pasakai labai teisingai, nes yra... Šaldikliai, į kuriuos žmonės lenda. Aš matau, lenda. Maslabojevas, kur Maslabojevas turi šaldiklį. Turi šaldiklį ir kolega... Nu, dabar pamiršau, nieko atsiminsiu. Nesvarbu, sportininkas žodžiu. Sportininkas. Mes dar girdėjom, kad tu dalyvausi kažkokiose varžybose. Zeranovas. Italijoje. Zeranovas. Italija, sporto varžybos, kažkas, kažką... Jo, aš dabar intensyviai ir šiandien, man atrodo, vakarą treniruoti, intensyviai treniruojasi OCR tipo varžyboms, Obstacle Course Race. Tai yra bėgimas, tu bėgi, bet tu bėgi per kurvą, bėgi per pelkes, perlipinėjai sienas įvairiausias. Yra tokių kliūčių, kur pakankamai ilgi tokie rigsai sudėti, kur ten turi kabintis nuo virvės ant kokio nors bumbulo, ant žiedo. Čia kaip ta keši pilis, atsimeni, buvo panašiai. Sakyčiau, toksai labiau kaip Ninja Warrior. Jo. Ir Kazlų Rūdoje vyksta čempionatas, beje, praeitais metais dalyvavau ir pakliuvau berods į 15-uką elito grupėje, tai ir daug... Sakė, kad iš 16. ne, iš 15. Gali 16. Bet kas čia... Aš nežinau, aš žiūrėk, čia kaip ir su Eurovizija, kai manęs klausė, kelintą jūs tą vietą užėmėt? O kaip tik dabar prieisim prie Eurovizijos? Nežinau. Nu, kažkur ten į 15-uką patekom, bet man atrodo, gal 18. Netgi. Bet klausyk pas save gyvenime tiek pasiekta tokių goal, o ne, tipo, Eurovizijoje sudalyvauji. Dabar vat sportas, tada yra aktorystė, tada yra dainavimas. Tu kažkoks, kaip čia, jauti vis norą kitose srityse atrasti save. Nieko, aš noriu gyventi, tiesiog man patinka gyventi gyvenimą. Geras noras. Man patinka gyventi gyvenimą, nu ir... Iš visų šitų dalykų, tarkim. Kol galiu gyventi ir mėgautis, nu, jaunystė jau nebesimėgausiu, tikriausiai nebesimėgauju, bet kol galiu O kada mėgautis, jaunystė baigėsi? Nu, man ir čia geras klausimas. Produseri, kada jaunystė baigėsi? Man atrodo, kad vyrui bent jau fiziškai kūnas nuo 25 pradeda
kažkaip tai į apačią, bet kai tu palaikai... Ne kūne yra jėga, sieloj. Sielo ir smegenyse. O, nu, tarkim, ištvermės sportai tokie kaip šitą, kurį aš sportuoju, tai pikas yra nu, dabar. Man dabar sportuoti tokį sportą. Jo, ten maratonininkai irgi visai vyresniai buvo. Taip, taip, nes tai daugiau susijęs su psichologija vis tik, nei su fiziniu pasiruošimu. Čia kas norisas iki šiol, man atrodo, tenais pavarytų, nesvarbu, kad jie maštų. Nu, nežinau, Zelenskis man atrodo geriau nei čia kas nori. Tai girdėjai skambino, beje, Zelenskį čia kas ir... Klausė, ir Zelenskis sako, ko galiu padėti. O klausyk, dalyvavimai visose, visu šituose, ar ne, per vat, savo trumpą dar gyvenimą, kuris tau toks yra mieliausias galbūt pasiekimas, tarkim, sudalyvavimas Eurovizijoje. Atsimeni iki šiol, ar tai tiesiog yra... Oi, aišku, kad atsimenu. Austrija, viena, 12 dienų vienoje praleistų, kiek alaus atsigerta skanaus austriško, kiek... Štrūdelių suvalgyta. Kiek štrūdelių suvalgyta. Oi, kaip štrūdelių suvalgyta, manomai daug. Atsisakė vis dar YouTube'ai. Ir rytai su Jurim Veklenko atsikeldavom, bėgdavom iki Dunojaus, ten radom kažkokią tai sporto aikštelę, sportuodavom, vėl parbėgdavom atgal, žinai... Nu, linksmai praleidom laiką, eik tu. Išgiržo da plikės visą laiką pasijuokdavom. Jo ką, gal ar nesijuokdavom. Bet jis ten buvo. O atsisuki dar pažiūrėti pasirodymą? Kaip jums sekėsi? O, papasakosiu gerą dalyką apie Euroviziją. Oi. Olibet lošimo automatai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Mūsų kaip pasirodyme, Veklenko bučiavo Dainoto Varną, Dainotas Varnas bučiavo Veklenko. Ir Rūta Žibaitytė, Justė Kraujelytė, Rūta Žibaitytė. Nu, ten bučiavo, bučkis buvo. Taip. Žinai, tos pačios lyties. Kas Lietuvoje 2015 metais sukėlė labai didelį šoką. Kas čia per, žinai, taip. Reikalai, kas čia per propagavimas. Tai su to istorija susijusi, kad... Rūtos mama, žodžiu, mano brolio ošvenė, jinai, o Rūta tuo metu deitino Dainotą, sako, klausyk, bet tai Jurijus tas Veklenko, ne? Bet jis tai gėjus, ne? Sako, mama, kodėl, ką, iš kur tu čia ištraukai? Jis Eurovizijai bučiavo. Ant senos kitą bičią. Sako, man, tas kitas bičias yra mano bičias, šiaip tai jums ką. O jinai sako, a, jo, reikės pasitikinti informaciją. Klausyk, bet jau prabėgo 7 metai, ar ne? Ajetus. Atrodo, kad čia buvo labai, labai... Ajetus. Labai gerai. Ajo, 7, eik tu šiek. Bet ir tu bučiavaisi ant senos. Taip, su Morin Klinkai. Nėra blogai. Nėra blogai. Biškas, truputėlį užbučiavau ją per ilgai. Rimtai kažkas, kodėl per ilgai? Nu ten per ilgai užbučiavau, tikrai finaliniam pasirodyme aš užbučiavau ją šiek tiek per ilgai. Kai mes turėjome, buvome surepetavę atsisukti į kamerą ir ten buvo, jo, ten turėjo būti one kiss and you will see you. O ten buvo one kiss. One kiss. Ir jau vėluojama. Ir jau. Ir truputį pavėlavom. Dėl to nelaimėjom pirmos vietos. Tai jie, kam ta pirma vieta? Būtinai svarbiau. Tai kalbant dabar apie tavo kūrybą, apie naujas dainas, kada galės visi tavo fanai, visa Lietuva išgirsti artimiausių metų. Tai mes visą laiką kūrėm su kompanija ir su savo vadyba. Dabar sutarėme, kad leisime naują dainą. Šiaip tai daina, kuri buvo sukurta dar praeitais metais, iš karto po antrojame, atrodo, kūrybiniai stovykloj, po to, kai buvo Kunigunda sukurta. Tai jau laukiam išsijuose tikrai daugiau negu metus laiko, kol galėsime paleisti ją į dienos šviesą. Ir tai dar gal tikriausiai suteikia tokios sąmoningos ramybės, nes nu, tai jau buvo sukurta. Taip. Mes jau sukūrėm. Mes nekūrėm to kaip kažkokio tai follow-up'o Kunigundai.
kad va dabar reikia čia kažką, taip, taip. Oi čia reikia kažką dabar tokio tą patį. Ne, tiesiog tuo metu tose stovyklose supratom, kad mums patinka tas galbūt senosios lietuviškos estrados vaibelis ir, ir mes tikrai džiaugiamės ir juokdamėsi netgi kartais kūrėme dainas. Tai jeigu mano filosofija tokia, jeigu tu žvengi, jeigu tu gerai jautiesi ir jeigu tave daro laiminga tavo darbas ir, ir jeigu tu tikrai nuo to pats jautiesi gerai, tai tai yra tikra. Tai yra tikra ir man atrodo, kad žmonės tą tikrumą jaučia ir dėl to jį pajuto ir, ir su Kunigunda ir po to, tiesą sakant, ir su, iš karto po Kunigundo sekusią baladę tavo veidas, kur šiaip, nu, paleisti baladę po tokios aktyvios dainos yra, man atrodo, kitą kartą šiek tiek kūrybinė savižudybė, žinai, o žmonės paėmė, suklausė ir, čia visai neseniai man teko po bažnyčios skliautais atlikti šią dainą, repeticijoje aš dainuoju, bažnyčioje, nors aš nesu tikrai labai religiškas žmogus, aš galvoju, oh, tu blema, mes apie Dievą, mes apie religiją sukūrėm dainą. Tai yra tikra ir tai yra nuoširdu, o nuoširdumo mums, man atrodo, visiems dabar kažkaip tai reikia, jo trūksta, šiaip tai netrūksta, jo daugėja, tai labai džiugas. Kalbant dar apie kitokius dalykus, tai lietuviai dabar labai su kitokia daina irgi Euroviziją važiuos, kaip, tu, kaip vertini? Šiaip tai aš labai norėčiau padėkoti Monikai Liu, nes man atrodo, kad netgi jos įtaka suveikė mano dabartiniai kūrybai dėl to, kad, na taip, taip, aš labai vertinu jos šią eurovizinę dainą sentimentai, bet reikia to nepamiršti, kad sentimentai tai yra pasiekmė jos ankstesnės, šiek tiek jau pradėtos kūrybos, kuri jau priminė šiek tiek tai prancūziškus šansonus, taip, taip. Arba Nelly Paltinienę. Berniukai šortais. Berniukai trumpai šortais, po to troškimas. Troškimas daina, kuri yra fantastiška, galbūt jinai nebuvo ten hitinė daina, taip, taip. Bet jinai yra superinė daina. Tai ta spalva, ta kūrybinė spalva, jinai jau buvo. Ir sentimentai yra viso to pasiekmė. Tai aš galbūt netgi sakyčiau, kad jos įtaka man tikrai, na tikrai, jos dainos man padarė įtaką ir mūsų kūrybai. Žinai, smagu tai, kad bus atliekama lietuvių kalba po ilgo pertraukos, bet ir kitos šalys, dabar tiksliai nepasakysiu. Šiais metais daug labai daug originalių taip, savo kalbą. Taip, pernai, man atrodo, iš penkių pirmų vietų keturios buvo dainavusios savo kalba. Tai matai, nebereikia dainuot, kad visi suprastų. Taip, reikia tiesiog, kad būtų... Taip. Kečia melodija. Aišku, taigi, kai Sobralį klausydavai, galvoji, koks gražus tai. Kūrinys. Apie ką jis dinuoja? Aš nesuprantu. Bet čia nesvarbu. Aš bet matai, dar turi kalba gražiai skambėti. Įdomu, kaip lietuvių kalba. Portugalo kalba gražiai. Bet tai mūsų kalba primena. Atsiriaugiau biškį savo burną. Bet portugalų, ispanų, prancūzų. Mūsų kalba panašiai italų. Portugalų kalba. Šiaip. Yra tu ši. Tai žinok, pais. Pais, pirmą vietą, manau. Kaip galvoja tu? Sentimentalus. Aš tai galvoju, kad Ukraina paims pirmą vietą. Jūsų jau antrą kartą sakau pirmą vietą, jisai ten juokiasi. Ne, aš tai galvoju, kad... Kažkas su ta pirmą vietą. Nežinau, aš galvoju, kad ukrainiečiai pirmą vietą paims. Yeah. Nu, bendrai dabar visas tas kontekstas, tai žiūrovai. Nu, tai tegul ukrainiečiai. Bet ir šiaip gera daina visai ukrainiečiai. Irgi vietinė kalba, repukas truputį, tai visai nais. Klausyk, be Eurovizijos. Klausau. Mes esam vis tiek sporto bare, ar žiūri NBA, pavyzdžiui, Eurolyga, nes dabar... NBA labiau negu Eurolyga. Dabar tegul mane linčiuoja. Yra geriausias vienas, geriausias. Nu... Mažiau nei NBA. Aš, žiūrėk, aš ką šiaip iš tikrųjų apskritai labai mažai žiūriu ir mažai žaidžiu.
Bet žaisti dar nugaros. Bet pažaidė dar už kažkur matytus, ar ne, kažkiek tai pagaidė. Karts nuo karto, šį sezoną neteko išbėgti aikštelį. Žinau, kad... Du kartus susižalau ranką, vieną kartą surfindamas Portugalijoje, susilaužiau pirštą, o kitą kartą Tenerifei kritau nuo krosinio motociklo porą kartų ir raišiai man... buvo smarkiai sužaloti, tai reikėjo rehabilitacijos. O kadangi noriu dalyvauti ten tose varžybose, tai jau į krepšinį kažkaip tai ir nebegrįžau šiais metais, šį sezoną. Tai nežinau, fizinė forma kol kas gera. Lauksim kitais metais. Pasistumdyt man visą laiką smagu, žinai. Taip. O klausykit, nepamiršom paminėti ir pasidžiaugti Stanionio pergalę. Nu, taip. Eik tu savo. Aš bandžiau laukti, kaip čia, žinai, visą laiką ten išlaukti ir žiūrėti, bet gausi taip, kad koks kuklus bičas, jis man primena mano bokso trenerį, Domantą, pas kurį biškai jau nebevaikštau kurį laiką, reikės jam parašyti, bet nevaikštau būtent dėl tos pačios priežasties, dėl to, kad ranką susižalojau, bet primena labai ramus, kuklus, nemarozas ir keičia labai sporto įvaizdį, supranti, nes man atrodė anksčiau, nežinau kaip jums, kad boksas arba iš vis fighterių tie sportai, jie tokie yra tokių, žinai, tokių gatvinių, nepraustaburnių, kažkokių tai, nu to tokį įvaizdį man sudarė, žinai, kažkokių tai galbūt nebūtinai inteligentiškas. Taip. Daug kas dabar tas pats Maslabojovas irgi tą įvaizdį vis tiek keičia žmogus. Taip, taip. Pakankamai protingas, sąmoningas žmogus, gerai šneka. McGregoris. Ten šou dalykai. Ten gerai iškalba. Bet irgi jisai nėra durnas. Čia kas, atsiprašau? Konoras McGregoris čia užsiminė. Ai, McGregoris. Tai jiems gi ekstra pinigus moka už tai. Taip, ir jis nėra durnas, čia yra kaip ir verslo modelis turbūt. Taip, bet man patinka labiau kuklumas. Atėt, kiek svorio priaugo. Jo, dabar. Jisai dabar, ką, eina į tos... Welterweight, ne, bet, ta prasme, užsivaręs baisiai. O buvo ten kiek, 70 kg? Gal tai jis mažiau? Buvo federal. Jisai buvo iš vis pradėjo ten nuo 135 ten tų jų LBS. Tai ten, žinok, ten 60 keliki, nes jo ūgis nėra aukštis, metras 70 gal 3 ar 4. Fainai jį žiūrėt, fainai klausytis. Ne, taip skaitai visą tą sportą jisai išpromino, realiai, kai jis atėjo ten už kovą, mokėdavo ten 100 tūkstančių, 200 tūkstančių. Man atrodo, kad sportininkai turėtų būti jam labai dėkingi už tai, kiek jie gauna pinigų dabar. Taip, visiškai tu teisus. Bet va, Khabibas atėjo. Nei vienos mėlynės. Ta prasme, Nuo meškų ten vaikystė, kai treniruodavosi daugiau mėlynė gavo. Bet bičas tikrai, nei vieno kato ir nei vienos normalios mėlynės, žinai, po profesionalių uždiržą, žinai, čempiono kovų. Tai kažkaip įdomiai užaugintas bičas, jo technika, aišku, yra... Bet irgi koks kuklus, ar ne, irgi niekada... Kuklus, bet ten religiniai dalykai, ten religiniai pagarba tėvui, pagarba šeimai. Tai Lietuvoje yra tas džungle kažkoks, ar ne, ten kovos, kur kaunasi, aš galvoju, vis tiek tu toks, bet sakai, rankas susižeidęs. Jisai sakė, nekonfliktiškas mūsų. Kas yra džungle? Yra, nesigirdėjęs naujo tokio, plema, kaip ten vadinasi? Ai, tu turi omeny tai, kas Amerikoje buvo išpopuliarinta ir dabar ateina kitur, kur kovoja amateur. 5000 žmonių surinko. Ir... Nu, klausyk, aš, nu, žiūrėk, aš buvau įsijungęs ten, kas ten, Aršauskas, ne? Tai. Nu, jis nebejokaukit, kebra. Ne, ten baisu. Nu, klausykit, gerai, kas Jake Paul'a, tai tu supranti, kad bičas Jake Paul'as, ne? Taip. Nu, kad jisai ruošiasi. Taip, kad jisai taip, turi, įdeda pastangų. Kad jisai taip. Turi fizo, kad jo ten ir technika, žinai, nėra taip. Šudina. Taip, taip. Nu, bet klausyk, kai tie, nu, aš labai atsiprašau. Nu, ta pasena. Nu, tai vat palyginimui, sakau, kur galima kokybiškai pažiūrėti ir fainiai, kur yra kaimo visok. Video ten tie, žinai, kur baudau per fainą. Tas, nu ir kitą kartą, tai man atrodo, biškai patyčios iš tų žmonių jau. Vyrukai, aš manau, kad aptarėm daug smagių dalykų. Ir vanduo labai skanus. Ačiū, Vaidai, kad apsilankėjai. Ačiū. Sporto baras ir grilis laukia jūsų Konstitucijos gatvėje, galite ateiti. Čia šiaip labai skanus pietai, pusryčiai ir vakarienės, o mes susigirdėsim, kaip visada. Nes grilina čia. Grilina, va. Girdėjai visą... Čia čirškia čia? Taip. O galima bus dabar pavalgyti? Taip, mes. Mūsų yra tradicija visą laiką. Aš tai norėčiau. Visa komanda, kuri yra... Sepelinai lauks tave. Nes vis tik jau 11 valandą vakaro. Taip. O, kaip jau daug valandų. Oi. Olibet lošimo automatai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.
Antroje laidos dalyje turėsime dar vieną svečią, Gintaras Savukynas, Lietuvos rankinio rinktinės treneris. Tai sveiki, treneri, visų pirma. Sveiki, treneri. Malonu matyti jūs pas mus. Na, atvykot iš, galima sakyti, iš karo zonos, netaip seniai palikot ją, ar ne, dirbot ir ne tik Lietuvos rinktinės treneriu, bet ir Zaporožės Motoro vyriausiųjų trenerių. Ta komanda randasi labai netoli fronto linijos ir pajautėt, ar ne, tą visą, kas yra tikrasis karas, nes kiek teko. Kiek žinau, dar ir pačioj pradžioj teko tokiu nelabai maloniam įvykį sudalyvauti, kai skrido tore ir viskas tik tai prasidėjo, ar ne? Nu jo, iš tikrųjų, tai grįžtant iš Kelcų, iš pusinių čempionų lygos varžybų, praktiškai jau buvom besileidom į Zaporožės oro uostą ir paskui lėktuvą nukreipė į Kijevą ir nusileidom po geros valandos jau ne Zaporožėje, o Kijeve. Aišku, tai nelabai žinom, kas vyksta, bet pasirodo, kad tai buvo karo pradžia. Pačiam teko lankytis jūsų rungtynėse rugsėjo pabaigoje ir taip atrodė, na, kažkaip, kaip prasidėjo viskas, tai taip matai tuos vaizdus kažkokius ir taip, na, kažkaip nesuvokiama jo yra. Bet kiek teko ar ne girdėti, tai dar pakankamai sąlyginai, taip sakykime, jų tais masteliais ramu, ar ne dabar tame mieste, kuriame jūs buvo? Nu, Zaporožiai, sakykime, taip nėra to drastiško karo veiksmų. Ten buvo kažkokių tai bombardavimų, bet jeigu taip lyginant su tom ekstremaliom vietom, kur subombarduoti ištisi miestai, tai tenai nukrito kelios raketos, kažką tai pažeidė, bet didelių aukų, bet didelių sugriovimų. Pereikim prie Lietuvos rinktinės. Lietuvos rinktinėje esate jau ne pirmą kartą. Kokie dabar, kai atėjote, kokią dabar radote Lietuvos rinktinę, kokie galbūt didžiausiai skirtumai, negu beveik prieš dešimtmetį, iš esmės, netgi daugiau dirbot? Ne, tai radau rinktinę grįžusią iš Europos čempionato, tai kažkoks tai lygis, ar ne. O šiaip tai, nu, vyrai didesnė dauguma pažįstami ir, sakykime, tai potencialas žinomas ir, sakykime, taip tokio didelio kažkokio, aišku, tasai 8 metų tarpas nuo praeitos kadencijos jisai jaučiasi, tai yra naujų žmonių, kurie sakykim, taip įsilieja į rinktinę, bet nu, emocija gera, pasiruošę dirbti, judėti į priekį ir padaryti kažką gero, kad tas Europos čempionatas, kuriam dalyvavo vyrai sausio mėnesį, nebūtų toksai atsitiktinis. Ko rinktiniai pritruko Europos čempionate jums iš šono žiūrint, kad dar tas būtų solidesnis pasirodymas, nes na, visose iš esmės rinktynėse buvo galima kabintis, taip žiūrint iš šono, iš fano perspektyvos? Na taip, nebuvo labai, sakykim, taip didelio kažkokio atotrūkio, bet manau, kad psichologinis pasiruošimas pakišo koją, kadangi, nu, matėt, bent jau dviejose pirmose varžybose labai anksti paleisdavom varžovus ir tada, kai varžovas susikrauna jau nemenka persvarą, labai sudėtinga tą viską atloštas, kainuoja ir energijos ir šitas momentas, manau, kad buvo vienas iš faktorių. Kokį impulsą apskritai galvojat vat, Lietuvos rankiniui duoda vat, tokie turnyrai, kai Lietuva patenka po daugelio metų pertraukos, pačiam yra tekę žaisti Japoniją ar ne pasaulio čempionate ir iš žaidėjų perspektyvos, koks tai yra tas, na, kai tu grįžti vat, užsivedęs, gal pamato kiti klubai ir vat, impulsas Lietuvos tam bendram rankinio fone dabar. Tai aš gal net sakyčiau, dalyvavimas top turnyruose, bet kokios sporto šakos rinktiniai, tai gal ne impulsas, ne tik impulsas tai sporto šakai, bet impulsas visam Lietuvos sportui, nes nu, turbūt krepšinis, tas yra stabili sporto šaka, žaidikai, kurie dalyvauja top turnyruose nuolatos, ar ne, su kai kuriuom išimtim. Bet kitos sporto šakos, tai sakykime, tas pats rankinis dabar pateko po kiek ten po 24 metų, tai čia labai didelis, futbolas niekada nebuvo tinklinio, nu, ar mes turim rinktinę iš viso klausimas, tai sakykime, čia gal kalbėti ne tik tą impulsą apie kaip sporto šaką tokią, bet kaip Lietuvos sporto žaidimuose, ar ne, tai be abejo, tai yra gera reklama
rankinio sporto šakai, gerai reklama tiem jauniem žmonėm, juos pirmokai, rinkti, ar ne, jo, tai kad tai yra argumentas. O kelių metų reikėtų pradėti, tarkim, vaikams? Čia tas ir yra tas, nuo 7-8, ar gal yra jūsų pavyzdžių, nežinau, kamulio nelaikęs ten 16 metų bičiukas ateina. Yra, iš tikro yra visokių pavyzdžių, sakykime, aš dirbau Norvegijoje, tai ten tą mini rankinį pradeda 5-6 metų, sueina, yra tam tikri kamuliukai, tam tikros taisyklės, žinoma, ten viskas sumažinta, ir, bet yra ir kitų dalykų, kaip tarkim, mano auklėtinis Bohanas iš Baltarusijos, jisai apskritai pradėjo į rankinį 16-15 metų, tai kas yra jau stipriai per vėlų ir išaugo įgi tikrai aukšto lygio žaidėjo. Tai. Bet svarbus turbūt yra tos dar ir toks pasiruošimas bendras, bazinis, ar ne, kad tiesiog kažką turbūt sportuotų ir vis tiek jau, nes tarkim yra situacija, kai daug kas žino turbūt, kad rankininkas Dainius Šalenga ilgai žaidė rankinį, paskui nuėjo krepšinį ir labai sėkmingai žaidė ir Eurolygos lygį. Ne, tai čia tas yra, tas pats Bohanas, apie kuris išnekėjau, jis žaidė krepšinį, tai yra tie į rankinį. Pas Jonas Truchanovičius irgi mėginęs krepšinį pradinėje, sakykim, toj stadijoje ir vis tiek tas gaunate sportininko bazę, ar ne, ir paskui jau. O rankininkų apsimoka būti šiaip, jeigu taip, žinot, kaip čia, krepšininkų, pavyzdžiui, ten, žinot, didelės karjeros galimybės, ten NBA, ten futbolininkai vėl. Vat kaip rankinis tokia sporto šaka, jūsų manimo, toks ne iki galo įvertintas, galėtų plačiau būti kažkaip daugiau žmonėm duoti, nežinau, to paprasto ir kaip čia, uždarbiau užsidirbti. Kas be ko čia, sakykim, kas liečia finansinės sąlygas, tai negali nei su krepšiniu, nei jo labiau su futbolu lygintis rankinis, tačiau aukšto lygio sportininkai uždirba pakankamai gerai, sakykim, Paryžiui vyrai uždirba virš milijono į metus, tai yra, kaip rankinė, yra labai solidus pinigai, manau, ne tik rankinė. Kalbant apskritai, dabar Lietuvo žaidėjai yra ir Prancūzijai, ir Vokietijai, tikrai gerose lygiuose, tai dabar ta bazė rinktinės tikrai yra tokia, kur galim pamatyti vėl kažkokiam pasaulio čempionate, Europos čempionate, nereiks tiek metų laukti vėl. Ne, tai tam reikia dirbti ir tam visų pirma reikia tie žmonės, kad, sakykim, taip, grįždami į rinktinę, jie šiek tiek iš anksto pasiruoštų tą rinktinę ir suvažiavę įdėtų visą dušę į tas, sakykim, tas kvalifikacijas, nes, nu, pirmiausia, reikia praeiti kvalifikaciją, kad dalyvauti kažkur tai, ar ne, tai šitoje vietoje tas požiūris turėtų, norėtųsi tokio solidesnio. Taip, minkštai pasakyti. Teko man girdėti tokias istorijas, kad ten 90-aisiais, ten kai prasidėjo, vėl grįžo, ar ne, laisva Lietuva, tai lietuviai, treneriai važiuodavo į Prancūziją mokyti prancūzų žaisti rankinio. Buvo tokias istorijos? Taip, tai čia nėra istorijos, tai čia yra, taip buvo, dėl to, kad mes, aš pats atėjau 90-ais metais į Granitą ir praktiškai, nu, gal po pusmečio pradėjau žaisti rinktiniai, tai mes važiuodavom gana daug išvykų turėjom tuo metu į vakarų Europos valstybės ir, sakykime, toje pačioje Prancūzijoje mūsų trenerius ten tarp turnyre, tarp varžybų kviesdavo kažkokiai tai parodomai treniruoti kažkokiam tai seminarui, tai tas čia jokia paslaptis ir jokia istorija. O kaip čia taip nutiko, kad Lietuvoje tas rankinės taip? Žinau, nu, kad vat, prancūzai patys kviečia, kad mokintų juos. Taip, dabar prancūzai pasaulio čempionai, olimpiniai. Istoriškai yra kažkokie faktai, nežinau, kas čia, kaip tas rankinis. Tai Sovietų sąjungai buvo labai stiprus, ir daug lietuvių žaidė ir aukštam labai lygiai. Kas liečia Prancūzijos rankinį, tai Prancūzijos rankinis iš tikrųjų tai perėmė tą Sovietų sąjungos sistemą, nes pas juos labai daug, nu, galim vadinti akademijom, galim vadinti sporto internatais, tai sovietiniais, tai principas tas pats ir jie tuose akademijose, sakykim, taip išaugina didžiausią dalį tų talentų, kurie jau nuo jaunimo, ten jaunių rinktinių, jie kutiruojasi labai aukštai ir skina pergalės, tai nenuostabu, kad į vyrų rinktinę ateina jau gerai pasiruošę, subrendę žaidėjai ir tą turi, tai čia vienas iš tokių niuansų. Su klubu žaidėt čempionų lygą ir ne pats ragavot viską iš arti, matėt,
kiek reikia vat, finansų turėti, tarkim, jeigu galvojam Lietuvoje, vat, pavyzdžiui, kažkas vat, sugalvotų turėti tokį super klubą ir norėtų žaisti čempionų lygoje, kokių finansų maždaug reikia rankinių, kad na, nebūtum ten, ne, nekalbu apie laimėjimus be abejo, bet kad konkurencingai galėtum ten bent jau kažkur lentelės viduryje būti. Ne, nu, tai pirmas dalykas, kad žaisti čempionų lygoje, tai mes turim pagal reitingą ten, ten prisikasti kažkokiu tai būdu, ar ne. O kad ten žaisti, nu, aš manau, nuo 3 iki 5 milijonų tai būtų pradinė ta stadija, kur gali surinkti konkurencingą komandą ir užtikrinti jos pasiruošimą ir dalyvavimą. Bet daug, daug pinigų čia. Bet kai palyginus, tarkim, kad Žalgiris turi apie 10, tai čia trečdalio vat reikia ir tu žaidi čempionų lygai. Nu, pusės lygai. Gal, pusės. Rimtai. Na, aš galvoju, kad... Nu, tai, sakykime, Paryžius turi 17, tai, kaip pavyzdžiui. Bet tai yra turtingiausias rankinis. Na ir Barsa ten turbūt panašiai, ir ne kažkur šalia gal. Barsa biškai mažiau. O kalbant apskritai apie lietuvių lygį, kiek va tu yra žaidėjų, kur tarkim, va, jeigu irgi tokį klubą kurtum, kiek va lietuvių dabar galėtų būti toj komandoj? Sunku pasakyti. Sunku pasakyti. Nu, aš vakar taip dirstelėjau į Barcelonos ir Bayerno sudėtis. Tai vienoje yra trys ispanai, vienas ispanas Mirotičius, o kitoje yra trys vokiečiai. Nu, tai vis tiek, kuriant tokį projektą, renkiesi lygį žaidėjų, ne pilietybė visų pirma. Tai sakykime, kas liečia vat, motoro klubą, tai irgi buvo, sakykime, didelė dalis Ukrainos rinktinės žaidėjų, bet aš galiu pasakyti, kad ne visi tie žaidėjai atitiko tą lygį čempionų lygos. Tai nori, nenori, tu priverstas kviestis užsieniečius ir užpildyti pozicijas tinkamo lygio žaidėjais, kad tu būtum konkurencingas. Ir dar čempionato lygis, ar nesvarbu, nes čia irgi turbūt Lietuvoje tada konkurencijos neturėtum panašiai kaip Ukrainoje, ar ne su motoru tą patį situaciją? Vienareikšmiai. Dėl ko motoras mėgino gauti to lygio per Seha lygos turnyrą, ar ne, kuriam dalyvavo, tai buvo, kaip sakykime, taip, tokia paspirtis pasiruošiantis čempionų lygai, ne, nes vietinis čempionatas nu, tikrai labai silpnas ir tai komandai, kuri žaidžia, sakykime, konkuruoja su Barcelonom, Paryžiais, ten Kielcais, nu, ten nėra ką veikti ir tai yra tik tai žmonių gadinimas ir laiko gadinimas, bet nu, vietinį čempionatą vis tiek reikia žaisti, nes nuo to priklauso, tu gali eiti į čempionų lygą ar ne, tau reikia laimėti čempionatą. Bendra dabar ta situacija, tarkim, rankinio, mes atsimėm dar tas istorijas, kai rankinis iš vis buvo taip, važiuodavo į išvykas žaisti abiejas rungtynes, nes namie negalėdavo priimti dėl finansų stygiaus ir taip toliau. Dabar jau kažkiek jinai pagerėjus, bet turbūt, kad vis tiek valdžios norėtųsi rimtesnio požiūrio, ar ne? Ne, tai kas liečia finansavimą, tai aš manau, kad tikrai čia švelniai pasakyta, norėtųsi geresnio požiūrio, tai tų finansų tikrai turėtų būti daugiau mano manimu, jeigu mes galvojam apie Europos dalyvavimą Europos pasaulio čempionatuose lygį. Tai tie žmonės, kurie žaidžia Lietuvos rinktiniai, tai jie iš niekur neatsiranda. Jie yra ugdomi čia visų pirma, kad paskui jau ten vienas gauna geresnį kontraktą stipresniam klube ar silpnesniam, tai čia jau yra paseka to. Ar ne? Bet vietiniam rankinio sportui reikalingas žymiai daugiau finansų ir apie tai manau, kad reikėtų kalbėti ir sporto funkcionieriai apie tai turėtų pagalvoti, nes nu, su krepšiniu viskas tvarkoja, futbolas irgi kaip ir turi savo finansus, bet tos mažesnės sporto šakos, tai jos, nu, jam reikia pagalbos, kad būtų rezultatas, nu, taip iš niekur nieko neįvyksta. Ką, palinkėsim treneriui sėkmės darbuose, palinkėsim, kad mes vėl galėtumėm žiūrėti Europos čempionatą, vykti, vat nemažai taip. Ir lietuvių vyko ir palaikė, tas labai smagu ir tikėsimės, kad rinktiniai viskas bus gerai. Ačiū treneri, kad apsilankėt. Ačiū, kad apsilankėt. Likit vakarienės, pas mus čia sporto baras ir grilis, labai viskas skanu, tai laišinam ir galėsite gerai praleisti laiką. Ačiū labai. Ačiū. Iki. Ačiū. Olibet lošimo automatai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.